Noriu kalbėti apie fantastišką moterį. Ji visada galvojo apie ateitį. Todėl jau dabar buvo sudariusi sąrašą drabužių iš savo algos, kurios pirks metams į priekį. Apie viską pagalvota. Žurnalistas ima interviu iš senuko. Nu, paklausykit, jūs 102 metai jums yra. Nu, tai jūs rūkot ir geria. Tai kur jūs yra va, ta paslaptis ilgamžiškumo, ką? Nu, palaukite, jeigu aš to nedaryčiau, tai iš vis niekad nemirčiau. Gal tai buvo Duncanas McLeodas. Žodžiu, babutė duoda velnių savo vyrui dėdukui ir sako, nu aš tau sakau, nu anta, nu nestatyk tu kanistro su benzinu prie pečiaus. Nu čia ugnis atvira, tu matai, su benzinu statai. Dėdukas tai sako, klausiu, kad tu baigsi vieną kartą savo tais prietarais. Geras. Keistas anekdotas. Britų mokslininkai ištyrė, kam kroksuose reikalingos skylutės. Pasirodo tam, kad būtų per kur orumui išeiti. Orumui, kai eini prie kostiumo. Jo. Žodžiu, kaimo žmogelis jau neapsikentęs dėl kažkokios tai prastos savijautos sveikatos atkeliauja į polikliniką miestelio. Sako, kaip sveikata? Nu, sako, nežinau, čia kosėjau labai ilgai, labai prastai jaučiausi, bet, sako, kažkaip pastarosiom dienom geriau, sako, jau, jaučiuos. Sako, iš ko jūs sprendžiat, kad geriau? Nu, sako, kaip, anksčiau, kai kosėdavau naktį stipriai, tai sako, į mano kosėjim atsiliepdavo, kur tai 8 kaimo šunis, dabar praeitą naktį tik 2. Sveika. Taip, dar vienas. Klausyk, man labai patinka ta mergina, bet žinok, kad ji turi vaikiną. Nu ir ką sako, vartai irgi turi savo vartininką, bet tai nereiškia, kad negali mušti įvarčio. Sako, pasakos apie undinę moko mūsų paprastų dalykų, kad jeigu įsimyli, nereikia laikyti suspaustų stipriai kojų. Geros dienelės.